rytas, labadina, labas vakaras. Taigi, draugai, šiandien filmuojame su Canon arba iPhone'u. Dviejomis kameras bandysime filmuoti, su viena didelė, su kita maža. Tai pradėkime dabar vaizdą su iPhone'u. Ta prasme, va, kai matote, filmuojame visą šitą medžiagą. Bandome filmuoti su priekinė kamera, nes vakar filmavome su galinė ir pasižiūrėjome, kad labai pritrauktai atrodome ir labai atsilieka garsas ir panašiai, todėl mums to nereikia. O su šita kamera tiesiog toliau irgi filmuojame, bandome kažką išgauti ir panašiai, dėl to, kad pas ją labai gerai garsas yra. Bet kokybė nėra tokia gera. O šitos kameros, nežinau, ar labai gera kokybė ar ne. Bet panašu dabar va, kai žiūriu ją, tai dar neblogai. O šios, tai kaip ir išlaiko, kai geras apšvietimas, tai nebloga. Bet tai fonas, man įdomu, kodėl galinė kamera taip grybauja. Bet čia, draugai, pradėkime savo dieną. Būkime laimingi, šypsokime kiek tik įmanoma ir bandykime kažką tai geresnio nufilmuoti. Tai va, dabar vėl filmuojame su dviem kameram, bet dabar su galinė iPhone'o kamera. Nežinau, ar kokybė jos gera ar ne, bet pamatysime dabar, kai toks geras apšvietimas ir panašiai. Vienas dalykas yra toksai, kad grinai tiesiog, bent jau vakar, labai garsas atsilikinėja, ta prasme. Kalbi vieną, burna juda vienaip, ir žiūri, ta prasme, taip atsilieka viskas, kai aš taip kaip kalbu, net nespėja telefonas, todėl nežinau, kaip bus dabar. Dabar pasidarome visus darbus, tai yra, sutvarkome visus namus. Užsikūrėme pečių. Prisinešam galbūt dar malkų ir taip kažką nuveikėme. Aš metu tokia labai įdomi idėja. Tai paimat ir sutvarkat tavo namus. Taip, iš niekur, ta prasme, šiandien rytoj, bet kada, tėvų nėra namie, vis lieka atvieni namie, pavyzdžiui, kažkas panašaus, o taip tiesiog grįžtat anksčiau negu tėvai, ir taip bam, paimat gražiai, ir sakykime, išplanat grindis, sutvarkat namus, ten viską gražiai padarat, ir tada ramiai sėdit savo. Lygi niekur nieko. Kaip žinokit, galiu pasakyti tiek, kad to užteks, kad padarytumėt savo mamas laimingas. O tai manyčiau yra labai gerai. Ta prasme, atrodo toks nuvalkytas dalykas, bet žinokit, mama tikrai bus laiminga. Tėtis, nežinau, tėtis tokius dalykus irgi vertina, tėtis tada bus laimingas, pavyzdžiui, taip pagalvokite apie tai irgi. Nes kartais manyčiau, stebint savo mamą, padaryti ją laimingą, nereikia leisti jokių pinigų ar kažkas panašaus, yra labai gerai. Arba galite tiesiog paskambinti savo mamai, arba mačiūti, arba taip kažkam, žodžiu, tiesiog artimam žmogui tai pasakyti, aš tave myliu. Tiesiog taip, dėl nieko, pamatysiu, tiesiog paskambinti, tai pasakyti, aš myliu tave ir viskas, pavyzdžiui. Ir tai manyčiau, žinokite, paskaidinsi dieną, taip. Šaunu pilna. Pilna visokių ciucikų vaikšto, dirniuoja, blamija. Duoda vaizdu, duoda. Atvažiavom dabar sesės. Grinai 2 valandas padirbom pas mane, padėjome į tenai bišiuką, nes visiškai nespėjo, tarp aš mes sakė žmonių, tu šiandien nieks negali dirbti, tarp aš net visi serga ir panašiai specialiai, va. Mama rado nuoja darbą, viskas kaip ir gerai. Ir nieks nedirba, nieks nevaro dirbti ir panašiai. Ir stresas ir taip toliau, taip gaunasi, kad va. Tiesiog, kad turėjau bišiuk padėjau, vis lengviau, nors šiek tiek, nors tuo 0,1% geriau bus viskas, todėl manyčiau viskas yra liuks. Dabar šiam sesės, jei 8 pamokas buvo, laukiam arba prie mokyklos, viskas kaip ir gerai. Lauke nėra taip šilta, bet bent jau pliusas, pažiūrėkite, lietus kaip lyja, taip fuck, ta prasme, dabar naktį pašals, toks bus ledas visur, nes vandens tai belė kiek. Bet šiaip viskas gerai. Neprisimenu, ar vakar sakiau ar ne. Bet išlaikėme egzaminą, visą sesiją tvarkoju, viskas iki vasario 5 laisvi. Jokių perlaikymų nieko neliko, viskas aficiant, ta prasme, to būla. Vasario 5, kai turime tiek daug laiko, tai nežinau, tikriausiai reikės padėti kažkur dirbti, epizodą vėl taip suruos, viskas bus taip gerai, taip blogai. Dabar aš mamai išinuo sesiją telefonu, todėl kaip ir vakar kalbėjau, kaip šiais tai filmuosime, su kuo turėsime, su tuo filmuosime ir bandysime kažką tai perteikti dabar. Tokie kamerų keitimai, tokie filmavimai su tokiomis kokybėmis. Privedė mane prie tokio dalyko, kad daug žmonių manęs yra klausę, kaip pradėti vloginti, ką kiti pagalvos, ta prasme, aš nenoriu, kad kiti sužinotų, nes taip iš manęs juoksis, aš neturiu geros kameros kokybės, aš neturiu idėjų, ar neturiu ką veikti, ar kažkas panašaus, ta prasme, ką per su kamera, bet noriu vis tiek pradėti YouTube'inti. Pagrindinis dalykas yra tas, kad prasimušti šalkinį YouTube'į žiauriai sunku, aš pats neprasimušęs, bet tiesiog galiu pakalbėti apie tokius dalykus, nes ilgą laiką jau sėdi čia, neprasimušęs, tai žinau, ką reiškia kovoti dėl savo vietos ar kažkas panašaus. Problemai tiesiog, žinokite, žinau,
ką reiškia vloginti. Tokiomis kameromis, tokiomis kokybėmis patys matote, kad prasta kokybė, ta prasme, nesižiūri vos ne kažkas panašaus, bet kai darai iš širdies, žmonės vis tiek žiūri, žmonėms vis tiek patinka dėl to, kad tu kuri, dėl to, kad tau tai patinka. Ir tas dalykas priveda prie to, kad jei norite jutubinti, darykite tai, kas jums patinka, net tiesiog, kad va, aš noriu vloginti dėl to, kad kiti vlogina, ar čia yra žiauriai sėkmingas dalykas, arba aš žaidžiu žaidimus. Ir darysiu gaming video dėl to, kad daug kas daro, tipo labai pasiseka, bet iš tikrųjų jūs toks dalykas ten netraukia, tai nedarykite tada taip, galvokite tai, kas jums patinka, ir tada užsiimkite tik tuo dalyku, tada viskas bus kaip ir gerai. Bet žinoma, jei taip nebus, tada tikrai dar sunkiau bus prasimušti. Kalbant apie tai, ką kiti pagalvos ar kažkas panašaus, koks skirtumas, iš jūsų juoksis daug, ir šis daug negatyvių ten dalykų, ta prasme, kad tu toks, tu anoks, ten kam tu kuri, nebekurk ir taip toliau, bet čia tos pasakos, tai čia visiems jos būna ir jos praeina, ir jos vėl ateina ir vėl praeina, tai čia ramiai. O kad ką kiti pagalvos, ta prasme, šeimos nariai, draugai ir kažkas tokio, tikrai draugai palaikys, pasakys, kas blogai, pasakys, ką pakeisti, padės. Šeima irgi palaikys, taip kartais va pašieps, bet tai nebus iš pykčio, ta prasme, šiaip tiesiog pasakys, ha, tavo kuri tas nesąmonės, bet šiaip viskas yra savo vis tiek gerai dėl to, kad jei tave žmogus myli, tai jam rūpi, vis tiek jis tave palaikys, todėl ties to nebijokite. O tie, kurie nėra jūs tikri draugai, taip, jie juoksis, jie kalbės apie jūs jums už nugaras dažniausiai, bet jie ir nėra jūs tikri draugai, tai jums jų nuomonė turėtų būti mažiausiai reikšminga. Dėl to, kad neturite ką filmuoti, neturite ką perteikti, bet norite vis tiek kažką perteikti, tai ties to dalyko negaliu padėti. Pas nes nežinau dažniausiai ką perteikti, neturiu labai daug temų ar kažkas panašaus. Dažniausiai bandykite vokti idėjas, taip net parašyta filmų kūrime, ta prasme, kai kuri filmą nori parašyti scenarijų filmui. Pagrindinis dalykas – semtis, vokti, keisti, koreguoti. Ta prasme, pamatai tokį filmą, va, tą idėją pats pasiimsiu pas save. Tą idėją iš to filmo pasiimsiu ir sujungsiu į vieną ir padarysiu savo filmą. Čia tas pats yra, sakykime, ir su tokiais vaizdairašais. Pasižiūri vieną žmogų, pasižiūri kitą, trečią, ketvirtą, penktą, šeštą. Paimi jų visus stilius, sukuri vieną bendrą didelį kitą stilių, kuris tampa tavo stiliumi. Tikiuosi aišku, bet taip va, ir judi gyvenime, tai va. Jo galva, bizugo, neturiu ką daugiau šiandien pasakyti, draugai. Laukia daug edito dėl to, kad per 3 kameras filmavome, taip kol susidėliosime, kol ką atsirinksime, kol kas kaip bus, tikrai bus ką veikti. Ačiū, kad žiūrėjote, sutiksime rytoj, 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 nemalant, mėly, susprenumeruokit ir iki. Ja, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Tiek privalgiau, bet kol nepamiršome, reikia dar padaryti vieną tokį dalyką, kurį darome dabar kiekvieną dieną, ne? Tai va. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni. Septyni, jo šiandien matau septyni. Nu, aštuoni. Tai va.